esame Pabaltijo šalių lyderis, kuris gamina įvairias žvakes indeliuose. Tai yra mūsų specializacija ir toje vietoje iš tikrųjų esame daug pasiekę. Gaminame apie 300 ir daugiau įvairių modifikacijų ir skirtingų modelių produkcijos. Savo produkciją tiekiam ne tik Lietuvos įmonėms ir Pabaltijo bendrovėms, bet taip pat apie 50% eksportuojame į kitas šalis. Mūsų produkcija išsiskiria tuom, kad jinai yra konkurencinga. Išsiskiria tuom, kad standartai, kurie yra kaip pažadas duotas vartotojų, tai konkrečiai degimo laikas, iš tikrųjų yra aukštame lygmenyje. Mes laikome standartų ir tą pažadą iš tikrųjų stengiamės tiesėti. Dažnai susidurėm su kolegomis, kurie šiek tiek žiūri pro pirštus į tai. Jeigu perkame degimo laiką, ne, ir norime, kad ta žvakutė tuo atšiauriu rudens periodu, jeigu tai yra vėlinės žvakės, ne, mes gaminam ne tik vėlinės žvakės, yra vėjuota, yra lietinga, yra netgi šalta. Iš tikrųjų, tai liepsnai išlaikyti tokiose sąlygose yra gana sudėtinga. Ir jeigu jūs jau pabandėte vienais metais, jums viskas pavyko, jūs radote puikiai išdegusią, neužgesusią žvakutę, aš manau, jūs galit kartoti ir drąsiai kitais metais ateiti vėl ją įsigyti. Žmogus, kuris nėra apsisprendęs arba kuris nori bandyti, siūlyčiau nebijoti ir išbandyti ir naujienas. Jų, kaip nekeista, vis tiek atsiranda. Yra įvairių sprendimų įdomių, kurie pagelbė, pavyzdžiui, tai liepsnai ir ypatingai blogo oro sąlygom. Turim pateikę tokių produktų. Atkreipčiau dėmesį, kad mes kryptingai žygiuojame į tvarios gamybos bei produktų kūrimą ir gamybą. Tvarumas žvakėse reiškia, kad mes kryptingai atsisakome naftos produktų, perinam prie biologinės kilmės žaliavų, kas kai kuriam žmonių segmentui iš tikrųjų yra labai aktualu. Mes manom, kad ateityje žvakės išliks tik tai tokiu atveju žmonių kultūros tradicijų dalimi, jeigu jos bus iš tikrųjų tvariai pagamintos ir tvariai vartojamos. Tai vienas iš didžiausių mūsų išskirtinumo suteikti tokias galimybės mūsų pirkėjams. Su Maxima jau bendradarbiavam daugiau negu 20 metų. Labai džiaugiamės, kad bendradarbiavam su lyderiu, kuris pradėjo savo veiklą jau seniau negu mūsų bendrovė. Augom kartu, gal ne taip sklandžiai ir greitai, kaip augo Maxima, bet iš tikrųjų džiaugiamės, kad galėjom būti to dalis. Iš tikrųjų, Maximai pavyko pavergti didelės, labai reikšmingos dalies vartotojų ne tik širdis, bet ir protus. Tai labai linkiu tą išlaikyti ir ateityje. Ir kitas dalykas, kuom aš asmeniškai labai žaviuosi, manau ir daugelis kitų žmonių, kad Maxima yra lietuviško kapitalo įmonė. Tai labai linkiu ir likti tokia. Galim didžiuotis, kad turim tokių tikrai didelio kalibro kompanijų Lietuvoje.